Jankūnas, vėl Pangosas vėluoja prie jo prišokti Aleksandras Zacharovas. Kevinas Pangosas aplenkia savo oponentą, veržės arčiau krepšio, nepataiko metimo. Justas Tamulis labai nestabilus. Jo sezonas iki galo Justas Tamulis, bet Brendonas Deivisas. Vilniaus Lietuvos rytą, ten atsilieka 17-34. Dar turės ir paša prieš. Sprendė žaisti iki galo, Brendonas Deivisas greitai pereina į puolimą. Gražiai juda kamuolys, Brendonas Deivisas kala kamuolį krepšį. Su varžovo pražanga, Halko Polsa po to. Galės pridėti dar vieną tašką nuo baudų metimo linijos, Brendonas Deivisas. Vidutiniškai šiame sezone Volkos iš toli metą 37% taigumą atakuoja ratokai. Po 70-asias tritaškio vidutiniškai išmeta viso labo Pangosas. Brendonui Deivisui šis labai giliai po krepšių, tačiau neveltui Brendonas Deivisas. Tos klaidos, kurių nėra statistikos protokole ir kurios daromos gynyboje, tiesiog akivaizdžios. Koks Brendono Deivis? Brendonas Deivisas susikoncentravęs maksimaliai ir įdeda maksimalias pastangas į kiekvieną epizodą, dar kartą pučia kamuolį. Paulius Jankūnas, Brendonas Deivisas užtikrintai žaidžia prieš Gabrielių Maldūną. Lietuvos rytą atrodo Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa, taigi savotiška ketvirtfinalio repeticija ir Šiauliai ten tikrai nebus outsideriai. Ir žinoma, Eurolygos finalo ketverto kovose kokybiškas poilsis nepamaišys dabar. Tolimos distancijos labai nestabilus krepšininkas. Ne tik metimo požiūrių yra Justas Tamulis, Brendonas Deivisas. Koks užsivedė šiose rungtynėse Brendonas. Savo mašų įmestų praleistų taškų santykio, kadangi komandos pasidalijusios po dvi pergalės. Į 7-ąją vietą kyla Utenos Juventus ekipa ir tuomet. The league tweets in English. Check them out.